išgyvendami tą nuostabų įvykį, kuris yra perkeitę žmonijos istoriją ir mums yra teikiantis mirtingiems žmonėms amžinybės viltį, teikiantis gausių malonių mums turintiems klaidų silpnybių, kad Kristus savo pergalę ant kryžiaus, savo kančia ir prisikėlimu mums yra atvėręs Dievo gailestingumo šaltinį. Šiandien iš jūsų darbo turiu dvejas intencijas, kuriomis kviečiu jūs visus melstis ir aš tą maldą prisiminsiu, kadangi yra ne viena, bet dvejas intencijos. Savaitės tėkmėje turėsiu pareigą aukoti dar vieną kartą šventąsias mišes tomis pat intencijomis, kuriomis šiandien meldžiuosi kartu su jumis. Vienoje iš intencijų prisiminsiu. Prieš mėnesį mirusią Vladą, taip pat jos vyrą Ernstą ir jų šeimos mirusiuosius. Kitoje intencijoje prisiminsiu Palmyrą jau 7 mėnesiai po jos mirties, taip pat Eleną mirusią prieš 5 metus. Kad Dievui kiekvieno mūsų malda patiktų, pradžioje atsiprašykime už tai, kas nuo Dievo atitolino, atsiprašykime už savo nuodėmes ir melskime atleidimo. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums broliai sesės, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsirengimais. Esu labai kaltas, todėl prašau švenčiausią Mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs broliai sesės, melsti už mane viešpatie. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuvedamas į amžiną gyvenimą. Thank you.
laikosi jo žodžio, tas iš tiesų tobulai myli Dievą. Iš to ir pažįstame, jog esame jame. Tai Dievo žodis. Jis paėmė ir valgė jų akise. Paskui Jėzus tarė mokiniams, ar ne tokie buvo mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjau, dar būdamas su jumis, turi išsipildyti visą, kas parašyta apie mane Mozės įstatyme, pranašų knygose ir psalmėse. Tuomet jis atvėrė jiems protą, kad jie suprastų raštus ir pasakė, yra parašyta, kad Mesijas kentės ir trečią dieną prisikels iš numirusių ir jo vardu visoms tautoms, pradedant nuo Jeruzalės, bus skelbiamas atsivertimas nuodėmių atleidimui gauti. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Girdėjote viešpaties žodį. Seserys, šis įvykis, kurį mes ką tik išgirdome Evangelijoje, pakeitė tų žmonių, kuriuos sutikome pasakojime ir taip pat visų žmonijos, taip pat ir mūsų gyvenimą negrįžtamai. Žvelgdami istoriją mes galime pamatyti, kad yra tokių įvykių, kurie ne vieno žmogaus, bet
Ištisos kartos ir ateities kartų gyvenimus pakeičia negrįžtamai, pakeičia vietovę negrįžtamai. Galime prisiminti Černobylio tragediją, atominės elektrinės sprogimą, galime prisiminti visai neseną Japonijoje kilusią tsunamio bangą, kuri sukėlė Fukušimos elektrinės, taip pat atominės elektrinės sprogimą ir tą kraštą ir žmonių gyvenimus palietė negrįžtamai. Žvelgdami į žmonijos istoriją galime atrasti daug kitokių įvykių, pavyzdžiui, Vezuvijaus išsiveržimą, kuris pakeitė visą to metų kraštovaizdį ir žmonių likimus. Tie mano trys paminėti įvykiai yra katastrofiški įvykiai. Jie yra greunantis įvykiai, niokojantis įvykiai. Bet štai šiandien aprašytas įvykis, apie kurį pirmam skaitinyje tikėjimą liudydamas kalba miniai Jeruzalėje apaštalas Petras, yra įvykis, kuris galėjo jiems būti katastrofiškas, bet jisai tapo kuriančių įvykių. Įvykių, kuris šiandien gaivina ir lydė kiekvieną mūsų bažnyčio žmonių, mūsų tikėjimą ir ypatingai tuos, kurie išgyvename savo klaidas, praradimus, artimųjų mirtį. Šis įvykis yra Jėzaus prisikėlimas. Šis įvykis, kuris yra maitinantis mus šiandien, duodantis mums vidinį potencialą. Šis įvykis, kuris yra didžiausias, ko gero, Dievo kūrybos darbų, vienas iš didžiausių. Šio įvykio epicentre buvo visiška katastrofa Jėzaus mokiniams. Tai, kad Jėzus atsidūrė ant kryžiaus prie Poncijaus Piloto, kaip išpažįstam tikėjimo išpažinime, tai buvo įvykis, kuris, galima sakyti, sužlugdė visus tuos, kurie Jėzumi buvo patikėję. Ir galutinė vieta buvo Jėzaus kapas. Ir štai po žydų velykų, po žydų paskos, pasklinda žinia, kad kapas tuščias. Ta žinia perkeistus Jėzaus mokiniams vyrams atneša moteris. Ta žinia atneš Petrą su Jonu, kurie nuskubė prie kapo, dalinsis tuo pačiu. Šią žinią šiandien Evangelijoje pagal Luką mes girdime, kaip iš Emauso grįždami, bėgę nuo katastrofos epicentro, atneša tie mokiniai, kurie keliavo į Emausą. Šis Velykų dienos įvykis yra toks nuostabus, kad juo patikėti buvo beveik neįmanoma Jėzaus artimiausiams mokiniams. Kai Jėzus prisikėlęs pasirodo, mes matom, koks emociškai vidinis pasipriešinimas yra iš mokinių. Jie negali to priimti. Ir Jėzus sako, dvasia gi neturi kūno ir kaulų, kaip matote mane turint. Pagaliau duokite man žuvies. Matant, kad mokiniai iš džiaugsmo negali patikėti. Tai, kad kapas tuščias, o sunaikintas žmogus gyvas, yra mūsų bažnyčios pagrindinė žinia.
Pagrindinis mūsų tikėjimo išpažinimas, kurį kartuojame kiekvieną kartą, kai atmindami Jėzaus paskutinę vakarienę ir švesdami jo pasiaukojančią meilę ant kryžiaus, jo troškimu, kaip dabarties įvykį, mes išpažįstame, skelbiame viešpatį tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Mes skelbėme viešpatį tavo mirtį. Žinome, kad istorijoje yra daug žmonių, kurių gyvenimas buvo toks drąsus, kad jie savo gyvybę ryžosi paukoti. Užtenka prisiminti dėl mūsų laisvės atidavusių savanorių partizanų gyvenimus sausio 13-osios įvykiuose žuvusius. Ši drąsa pasitikti mirtį mums duoda potencialą kurti Lietuvą, nepaisant visų tų skaudulių, kuriuos aplinkui matome, jinai įkvepia. Bet Jėzaus mirtis, jinai įkvepia daug stipriau, nes jinai yra antspauduota tai, ko žmogus nebegalėjo padaryti. Dievas padarė. Petras šiandien pirmam skaitiny per kelis kartus kartuoja. Jūs nužudėte, Dievas prikėlė. Jūs nužudėte, Dievas prikėlė. Jūs atmetėte, Dievas jį išaukštino. Jėzų, mūsų gelbėtojai. Ši nuostabi žinia nušviečia broliai seserys mūsų gyvenimas. Jeigu mes savo širdimis bandome priimti tą žinę, gali būti išgyvenimų panašių, kaip šiandien Evangelijos sutiktų apaštalų. Ta lemtinga diena, trečią dieną po Jėzaus nukryžiavimo ir mirties, Velykų diena. Ir ta Velykų diena yra tas įvykis, tas, galima sakyti, evangelistas Matas sako, žemė sudrebėjo nuo to karto, bet tas eisminis įvykis, jisai yra negriaunantis, kaip Černobylis, Fukušima, Vezuvijaus įsiveržimas, bet jis yra kuriantis žmonijos ateitį. Jis yra atveriantis viltį mums. Jėzus prisikeldamas atneša atleidžiančią Dievo meilę. Kai mūsų gyvenimai lėkščiai yra suirę, užstrigę, mes esame kviečiami ženklinti Jėzus. Kai trokštame kurti, raginami klausykis Jėzaus Evangelijos, kuri rodo tikrą kelią, kaip antram skaitinė paštalas sako, nori sekti Jėzų, klausykis Dievo įsakymą. Tavo gyvenimas bus pripildytas šviesos. Tiesa, teks grumtis, nes tu esi Jėzaus mokinys, bet tavo gyvenimas turės galutinę prasmę. Ir kai mes stojame prie artimųjų kapų, ant jų neveltui yra iškylantis kryžius, nes jisai kalba, kad virš to brangaus žmogaus paskutinė atodusia yra pasiaukojanti Jėzaus meilė, kuri mums šiandien stovintiems prie kapo žada amžino gyvenimo viltį. Ta mes esam pašaukti šioje žemėje gyventi. Pažinkime tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Dievą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Dievo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo. Gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Dievu, per jį visa yra padaryta, jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo, nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu, priėmė kūną
iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdė Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis, gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus tarp amžiaus. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį vaidintoje, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi, garbinama ir šlovinama, kalbėjusi tarp amžiaus. Tikiu vieną šventą, visuotinę, apaštalinę bažnyčią. Pripažįstu vieną krikštą, nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Pasitikėdami Dievu, mūsų Dievu, gerai pažįstančio mūsų džiaugsmus bei vargo kelius ir atsiuntusio savo sūnų lydėti mūsų kelionėje, išsakykime savo maldavimus, kreipdamiesi Kristų išgirsk, Kristų išklausyk. Melskime už bažnyčią, kad taip, kaip Kristus kelyje į Emausą, mokėtų priimti ir palydėti į ją atėjusius žmonės. Kristų išgirs, Kristų išklausyk. Melskime už mūsų ganytojus, kad Kristaus pavyzdžių visiškai pasišvęstų savo misijai, nebijodami net didžiausio pasiaukojimo. Kristų išgirs, Kristų išklausyk. Melskime už išgyvenančius gedulą, ar gyvenimo prasmės nematančių žmonės, kad savo kelyje sutiktų tikros vilties ir atjautos liudytojų. Melskime už vienatvės prislėgtuosius, kurių yra daugiau negu mums atrodo, kad surastų paguodos Kristaus prisikėlime, pažįstame per tikinčiųjų meilę. Melskime, kad čia susirinkusi tikinčių bendruomenė atpažintų Kristaus buvimą mišių aukoj laužomoje duonoje. Kristus išgirs, Kristus išklausys. Melskime už tuos mirusius, kurie šiandien mišių aukoje yra pavedami tavo gailestingumui. Kristus išgirs, Kristus išklausys. Mintyse taip pat išsakykim savo širdžių prašymus. Kristų išgirs, Kristų išklausys. Dieve mūsų Tėve, kuris nepagailėjai atsiųsti savo Sūnaus į šios žemės kelius, išklausyk mūsų maldą per Kristų mūsų viešpatį, kuris su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius.
teisinga, reikalinga ir išganinga kiekvienu metu tave Viešpatie garbinti, o ypač šiuo didingu laiku dera teikti tau šlovę, nes mūsų velykų avinėlis Kristus jau yra paukotas. Įveikęs mirtį, jis vis atstatė, ką nuodėmė buvo sugriovusi ir mums sugrąžino gyvenimo pilnatvę. Todėl velykų švenčių sulaukęs, čia žemėje džiūgauja visas pasaulis, su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmė nepaliauja giedoja. Tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmės atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau Viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę.
Dėkojame tau, kad pašaukė mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną ir visą kunigiją. Atmink savo tikinčiuosius, Palmirą bei Eleną, Vladą, Ernstą ir jau šeimos narius, kuriuos pasišaukė iš šio pasaulio, kaip jie, krikštu, buvo suaugę su tavo sūnaus mirtimi, taip te suauga ir su jo prisikėlimu. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti ir visiems tavo malonėje, baigusiam žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesą į veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų ir leisk mums, drauge, su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per savo Sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame, tau visą gali Dieve Tėve, su šventąja dvasia, visą garbė ir šlovė per amžius. Aplinkybėmis begyventume, kokias šviesias ar skaudžias patirtis beturėtume, esame tikėdami nušviesti prisikėlusio Jėzaus artumo, prisikėlusio Jėzaus teikiamų šventosios dvasios, tikrumo, jog per krikštą esame tapę dangiško tėvo mylimais vaikais, todėl jo išmokyta malda visi kartu kreipti. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos, duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltes. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo negavumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad, ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Palinkėkit vieni kitiems ramybės. Thank you.
pakeisti javinėlio puodą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitų panašiai, bet tik tavo žodį ir man siela pasistatys.
tamsiosiomis paslaptimis atgaivinęs, mylingai globok viešpaties savo žmonės ir suteik malonę garbingai prisikelti nebegendančių kūnų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Pirmiausia, turbūt mes visi skapiškėnai nuoširdžiai dėkojame Rokiškio sirenos kūrybinei grupei šiandien atkeliavusiai pas mus ir išreiškusiems norą būtent iš mūsų Skapiškio bažnyčios transliuoti šventąsias mišes. Šios transliacijos vyksta daugiausia Rokiškio rajone iš įvairių parapijų. Bet mes džiaugiamės, kad ir Skapiškis yra nepamirštamas ir aplankomas, tuo labiau, kad žinau, kad kūrybinės grupės narius su mūsų parapija sieja ir kilmės šaknis, manau, ir jiems yra miela būti šiandien čia su mumis. Tiesa, mišių transliacijos, ačiū tiems, kurie jungėtės nuotoliniu būdu, jos yra tokia kraštutinė ir pagalbinė priemonė tiem žmonėms, kurie iki šiol turi labai rimtų problemų ateiti į bažnyčią, nes situacijai, kad ir esant gana neramiai, bet pamaldos vyksta, bažnyčiose išlaikomi visi reikiami saugumo reikalavimai, jeigu mes jų laikomės ir dezinfekuojamos vietos, raginami mes išlaikyti saugius atstumus, dėvėti apsaugos kaukės, kad apsilankymas šventovėje mums būtų saugus ne tik iš Dievo malonės, bet ir iš tokio sveiko žmogiško apdairumo. Taigi dar kartą ačiū Rokiškio sirenai, kad šios mišios buvo ne tik mūsų gyva patirtis, bet ir mėly dalyviai, kurie jungėte šiandien nuotoliniu būdu iš mūsų tikrai gilias tradicijas turinčios Skapiškio šventovės. Tolesni skelbimai, tai būtų susiję su ateinančiu sekmadieniu. Ateinantis sekmadienis yra gerojo ganytojo sekmadienis. Ir nuo rytojaus mes, katalikai, laukdami šio sekmadienio, esame kviečiami melstis už pašaukimus, melstis už tuos, kurie ypač yra dvasiniam pašaukime, kunigai ir vienuoliai, pasišventę Dievo tarnybai tobuliau ar su trūkumais einantis tuo keliu. Palaikanti malda visada yra svarbi, melstis už naujus pašaukimus. Džiaugiamės, kad iš mūsų parapijos taip pat ir šiuo metu yra žmonių, kurie yra pasišventę ir kunigiškai tarnystei, ir vienuoliniai. Manau, kad skapiškėnai juos prisimenate savo maldą, tai šia proga yra dar geresnis laikas ateinančios savaitės dienos prisiminti maldą ir kunigą Egidijų ir seserį Dalę ir taip pat seserį Teresę, kurie yra iš mūsų parapijos tikinčiųjų dirvos. Melskime, kad bažnyčioje nepritrūktų uolių pasiaukojusių žmonių, kurie drąsintų tuos, kurie yra pasauliečiai, kad pilniau išgyventi tą pašaukimą, kurį kiekvienas jūsų kaip bažnyčios narys turite savo erdvėje, savo aplinkoje, liudyti Evangeliją ir ją gyventi. Taip pat ateinantis sekmadienis yra ir gyvybės diena. Būsime kviečiami melstis už gyvenimo dovaną. Bažnyčia čia yra labai jautri, matydama žmogų, pripažįsta, kad jo gyvybė yra gerbtina nuo pradėjimo momento iki natūralios pabaigos, tai yra iki biologinės mirties momento. Ir net kai mirusysis laidojamas, jo kūnui išreiškiama gili pagarba, nes šis malus kūnas
žmogaus tapatybės neatimama dalis yra skirta dalyvauti Kristaus prisikėlime amžinajame gyvenime. Šiuo laiku, kai gamtos klausimai tokie jautrus, dėl žmonių kartais labai neatsakingo požiūrio ir vartotojiškos laikysenos, mūsų taip pat yra paskata, kad būtų puoselėjama ir gyvybė, kuri yra randama mūsų supančioje aplinkoje, kad mes būtume ne grubūs išnaudotojai, bet rūpestingi jos puoselėtojai. Tai va ta intencija bus meldžiamasi ketvirtąjį Velykų sekmadienį, ateinantį sekmadienį. Dar po dviejų savaičių turėsime labai gražią šventę Motinos dieną artėję. Kreiptis į teisminės instancijas, tai
jums pasidalinta žinia, kam būtų aktualu, kviesiu po pamaldų, jeigu būtų noro su manim pabendrauti, galbūt ir tarpusavyje apsitarti, kokių žingsnių mes turėtume imtis, kai kuriuos žingsnius, kur būtų galima spręsti geranoriškų būdų ir dabar aš esu nenuleidęs rankų, bet kaip matote, 2 metai yra tokio kaip stumdymosi, kuris kol kas nedavė jokių konkrečių apčiuopimų rezultatų. Tai va tokia dabartinė yra situacija ir kad tas klausimas toliau spręstųsi, mėly parapiečiai, reikia jūsų palaikymo man ir jūsų užnugario. Tikiuosi, kad šis palaikymas ir užnugaris iš jūsų tarpo bus nes nueitas gana nemažas kelias, bet reikia eiti iki galo. Tai va toks ir paskutinis skelbimas, norėjosi, kad jisai būtų smagesnis, bet kol kas jisai yra toks, koks yra. Mazgas kol kas nėra atrištas, tikėkimės, kad jį pavyks su jūsų palaikymu, galbūt ir su kompetentingu, gais galbūt patarimais tą mazgą išrišti. O kad Dievo palaima lydėtų jūs visus, tai kviesiu priimti baigimą šio Velykų sekmadienio palaiminimą ir jeigu kas nori, kaip įprastai, rinkliavos metu prisidėti, kaip matėte, šiandien per suolus nebuvo prieinama, bet tam pintinėlė parapijos darbams yra ten bažnyčios gale. Ir tiesa, dar pats paskutinis skelbimas, tai norisi pasidžiaugti, kad savivaldybė šiais metais, kaip ir ankstesniais, Kupiškio savivaldybė yra skyrusi lėšų įvairiems darbams. Aišku, bus mums pateikus prašymas svarstoma. Šiais metais, jeigu būtų įmanoma susitarti su meistrais, planuojame netvarkyti mūsų bažnyčios fasadą, kuris tikrai, kaip jūs matote, jau senai prašosi atnaujinimo. Tikėkime, kad šiais metais būtent toje vietoje ir aišku ir jūsų irgi indėlių dėka ir savivaldybei remiant to darbo galėsime imtis. Malonės.